Na, mes lengvo, sakykime, pasivaikščiojimą nesitikėjom normaliai, sakykime, buvo stiprus varžovas. Mes irgi tokie, sakykime, kažkokie nežinėję, sakykime, po savaitės darbo su naujų treneriu, taip kad buvo visokių naujovių, tikėjomės atkaklaus mačo ir, sakykime, toks ir buvo. Svarbiausia laimėjom, padarėm tai, ką norėjom padaryti ir tiek. Šalia žiūrint, atrodo, gynyba pagerėjusi, taip ir yra. Na, iš šalies gal tik atrodo, kad labiau galbūt stengiamės toje gynybos, sakykime, vis tiek reikia to laiko, sakykime, per ten kelias dienas ar per savaitę tas nepagerėti, kiek turėtų pagerėti, bet yra, sakykime, tokių stengimusi daugiau dėl to gaunasi, to, sakykime, tarpusavio ir pagalbos ir noro ir automatiškai atrodo, kad tai yra geresnis darbas. Dabar jau aišku, kad žaisit dar dvi dienas iš eilės, bus taip, 3-3 dienas iš eilės, kaip mano jėgų užteks? Na, čia kiek jų bus, mano visi patiks tiek, kiek jų turi, o kaip seksis, taip seksis, o sėk, čia. Sakykime, vieną kartą per sezoną tai būna, kai žaisit 3 dienas iš eilės ir čia. Nieko nepadarysi, taip toks turnyro formatas, tai žaisim taip, kaip reikia žaisti.